Labas. Labas vakaras visiems. Kaip visada, prašau pliusiuką, jeigu mane gerai matot ir gerai girdit. Kol visi renkasi, matau kažkas laiką, ar viskas ok, pliusiuką prašau komentaruose, jeigu gerai girdit ir gerai matot. O, liuks. Ačiū, Vida. Ačiū. Taigi, kas pavėlavo, tas pavėlavo, bet labas, labas visiems, nesisveikinsiu, jūs žinau, bus daug šiandien vakare. Pirmadienis, šaunoliai, rugsėjais, ačiū už pliusus, ačiū Tomai, Vaida, Gediminai, Gabriela, viskas ok, Edvinai, Karoli. Taigi, važiuojam. Ne, taupom laiką, nes aš turiu laiką tik iki 9, 9 pas mane yra pamoka, mano iš mokykla LT. Ir šiandien pas mus laida, vėlgi aš mėgstu pradėti, gal kažkas iš jūsų pirmą kartą prisijungęs, pavadinimas VPR, tai yra verslas, pinigai, rezultatai. Na, žinot, labai daug kas gyvena taip, kad sako, aš manau, kad pas mane geras produktas, aš manau, kad aš fainas, bet rezultato nėra. Nu, tai rezultatas būna įvairus. Gali būti laimė, gali būti gerai jaustis, jo. Taip pat arba pinigų. Turiu verslą, dirbu kaip arklys, pinigų kaip nėra, taip nėra. Ir šiandien aš noriu pakalbėti, nu, šiek tiek taip politiškai, sakykime, bet nemėgstu tokių tiemų, kaip, kurios neveda mūsų priekį. Todėl atsakysiu daugumai atsakysiu, kodėl seniai verslo metodai nebeveiks. Kodėl taip, kaip buvo uždirbami milijonai, kuriais mes pavydėme, tarkim, Lietuvos milijonieriai, tie to senąją kartą, nu, kaip senoji, ten gal 50 metų, 60 metų jiem, nes tų jaunų yra labai mažai. Ten daugiau įvaizdis, kaip aš sakau, Instagramas, ne visi sėkmingi ir gražus ir fain. Arba mašinos paimtas leasingų 50 metų. Nu ir visi faini ir geri. Arba iš Amerikos atsiųsta mašina suvirinta iš trijų. Ir taip toliau. Nu yra įvairių dalykų, ne tokių. Todėl vis tik tai reikia išsiaiškinti. Gerai. Supratant, kad kodėl, jungitės, visi matau, jūsų daugėja. Suprantat, jeigu mes gyvenam šio laikmečio, tai yra dabar, 2017 metai, norėjau pasakyti, kur aš gyvenu, ne? Tai irgi 2017 metai, tai mums reikia informacijos ir žinių, kurie atitinka šį laikmetį, šią dieną. Dar geriau būtų į ateitį. Tik kaip ir logiškai. Todėl aš pakritikuoti mėgstu religinės knygas ir mane, aišku, dėl to, kas nors ten patrolina, o tu supranti ten dieviška tiesa ir ten tiesa yra visada viena. Ok, bet ją supratimas, jos pritaikymas kitoks. Ir turėtų būti upgrade'as, ne, ir religinių knygų, ir aplamai visko. Nu, įsivaizduokite, pas jūs būtų telefonas laidinis. Tas, kur suki. Nu, kažkaip keista, ne? Arba arkliai jotų gatvėse. Nu, pas jūs arklys dabar. Ne automobilis stovi, arklys. Ne? Nu ir daugelį dalykų, tarkim, maistą kur laikyti. Nu dabar o gerai, ar tie žema, nu tai okei, šalta, vieso vasara, nu visas maistas sugesto, yra šaldytuvas. Taigi, tai yra šiuolaikiška. Todėl dabar suprantama, kad mes negalime pardavinėti avižų ar žolės, tonko maidino arklius, tokių skaičių, tokių kiekių, kaip buvo anksčiau. Ne, dabar pardavinėja kūrą, dizeliną, benziną. Ir taip viskas akivaizdu. Bet mes darome labai didelį klaidą. Ir dėl to aš nemėgstu, pirmas dalykas, aš nemėgstu, nu, kas yra nemėgstu, aš irgi mokinausi žmonių, kurie tiesiog yra verslininkai. Tiesiog. Čia, jeigu rašote, parašykite, draugai. Aš jums pasakysiu labai svarbus dalykus. Nes kai jūs valgot netinkamą maistą, jūs jaučiatės prastai. Kai jūs darote netinkamą veiksmus, jūsų verslas neklesti taip, kaip jūs norėtumėt, kad jis augtų. Jeigu jūs komunikuojat, bendraujat arba skaitot knygas arba mokinatės iš žmonių, kurių įtaka, o tai yra faktas, nes jūs mokinatės arba klausot, nepadeda jums priartėti, suprantate, jūs einat ne ten, kur norit. Todėl niekada nesimokinkit iš verslininkų, tokių kaip, kurie tik verslininkai, kuris pakvietė į kažkokią tai konferenciją, kas labai populiaru, ir priimti tai, ką jie sako 100%.
Nes jie neturi metodikų jums aukti. Jie, verslininkai, iš savo prigimtinių savybių, nebent jie sako, aš mokinausi 10 metų ir dabar tai darau. O, okei. Okay. Bet dažniausiai mes to nematom. Dabar, sakantis tapas, ar jiems nereikia kalbėti? Tai aišku, kad reikia dalintis patirtimi, bet jūsų užduotys visų žmonių, mano taip pat, nepriimti viską 100%. Todėl, kad jie nemokytų, jie netreneriai. Galima paimti kažkokį tai krepšininką, kuris yra labai sėkmingas, na, pasiekęs ten NBA ir taip toliau, ir sakys, tu kaip mėtik, ką aš 20 metų mėčiau, nu tu mėtik ir būsi NBA lygoje, bet nebūsit. Nes jis norėtų pas jo trenerį, sakytų, tu ką, dabar kilno štangą, dabar bekrosą, dabar, o mėtyti nereikia, mes 2 metus nemėtysi. Tai ruosim tavo kūną, psichologiją ir taip toliau. Man, turėtų būti metodologija jūsų augimui, jūsų progresu, metodai. Instrumentai, technika, o ne patarimai, negražiai istorija, jinai niekur nenuves jūs, bet užtat bus malonu klausyti. Bet žinokit, aš susidūręs net su tokia situacija, man asmeniškai neteko tai girdėti ir be abejo, čia aš išgirdau save klaidą, kad aš galėjau paklausinėti kitai, bet aš išgirdau savo artimo draugo tokia labai įdomų dalyką, žinokite. Sako, pas mane atskrenda šiltus kraštus ir aš sakau, nueiname į geriausius restoranus, pažiūrime didžiausias jachtas, ne, taip toliau. Ir sako, dažniausiai žmonės susimotyvuoja ir sako, nerealiai, mes irgi norim. Bet sako, mano gyvenime buvo žmonių, kurios tai demotyvavo. Aš galvoju, kaip demotyvavo. Sako, jie atvažiavo, pamatė tas jachtas, pamatė, kad jis kainuoja milijonus, kad kiek kainuoja būtai, restoranai, ir sako, ne, mes daugiau čia niekada nevažiuosim. Nes mes niekada to neturėsim. Jos demotyvavo. Ir net nustojo bendrauti. Dabar, ar tai kinga? Ne, tai liūdna, kad žmogus nepasitikė savimi. Dabar to jis negali to turėti. Bet jeigu jis atliks kažkokius tam tikrus veiksmus, panaudos kažkokias tai gautas žinias, darys teisingus veiksmus, ir nėra problemų. Nėra problemų, jis gali pasiekti viską. Todėl labai svarbu, dar kartelį, prasibėgam, nesimokinat iš tų, kurie nekuria jums tinkamų laiptukų, metodų, jo, technologijų, kad jūs galėtumėt, kuris sako, imk, rizikuok, daryk, davai. Kai pridarysi, draugai, gerai nesibaigs, suprantat? Ir mes žinome, kodėl. Kiek ten, 90, nu, žodžiu, 100% beveik verslų bankrutuoja per ten pirmus 5 metus. Todėl, tai faktas. Toliau, kas yra, kodėl seni verslo metodai, ką aš pasakysiu. Mes negalime mokintis iš tų visų, sakykime, pagyvenus ar kokių žmonių, kurie uždirba pinigus, nesakau, kokiu būdu, kad nesažiningai. Aš kalbu, kad jie uždirba pinigus taip, kaip mes, jauno kartą, nu aš irgi manau, kad aš toksai, niekada neuždirbsim. Tai yra, kažkas privatizavo, kažkas buvo politikų, kažkas buvo ten teisinį sistemą, kažkas, nu, nekau gavo palikimą, žinot, palikimą reikia išlaikyti, dar padauginti jį, bet aš kalbu apie tai, kad tai buvo kažkoks laikmetis. Vadina, Tarybų Sąjungai buvusiai 90-us metus, vadina kapitalo surinkinėjimo ar rinkimų, tai yra, nu, kad buvo tokia galimybė, kad buvo bet ką darai, ten 1000% pelnas, kažkas deficitas, pastovė taip toliau, gali iškišti, gali apgauti, visokie bankus darydavo taip toliau. Nu ir va tokie dalykai, kad tai buvo toks laikmetis. Aš paprastą testą žinau, aš kuriu testus visą laiką, tai kaip patikrinti ar žmogus verslininkas. Jeigu iš jo viską atimti, per kiek laiko jis atstatys? Jūs dabar suprantat, ką prie ko aš vedu. Dauguma žmonių, senos kartos, jie nesugebėtų nieko dabar padaryti. Be pinigų, turime vat pinigus atimti iš jos, jeigu jisai tikrai tos pinigus uždirbo pats, tai jis dabar negalės to padaryti. Vat atimti viską ir ką? Kai tu turėjau pinigų, taip, reikia tą masto, reikia žinių, faktas, bet reikia būti atsargiem. Kodėl? Todėl, kad mes lyginam save su kitais, bet mes nesam nei jų pozicijoje, nes mes nesam jie. Todėl reikia suprasti, kas aš, ką aš galiu, kur aš esu. Suprantat, kaip įdomu, ir tada galima startuoti, tada reikia teisingų žinių, teisingų žmonių. O mes prisiklausom, pavydim, nu, o kodėl nepavydėti, jeigu ten žmogus turi, žinai, 200 milijonų ar kažkur, yra ir milijardierių net Lietuvoje, eurinių net, ne, tai, nu, tiesiog, bet tai buvo toks laikmetis.
Taip, aš dabar ne, aš niekada nesakau, kad sėdėjo prie lovio, prichvatizavo ten ar kažką. Nu, aš nestovėjau ten su prožektoriumi ir nemačiau, nemėgstu aš tokių dalykų, bet faktas, kad tai vyko. Ir kas žino, kas iš jūsų arba aš, jeigu mes ten būtume, ar mes to nedarytume. Suprantat, nu, čia toks klausimas, žinot, apie nieką. Bet principas reikia pripažinti tai. Ir todėl dauguma iš mūsų atsidūrė 30 metų atgal. Irgi galbūt nepadarytų to. Buvo laukinis, aš, nu, aš kai 7-4 gimimo, aš prisimenu tos laukinius, susišaudimus, sprogdinimus, banditus, mafiozus, kaip tai darėsi, kaip ten pjausėsi ir taip toliau. Oi, buvo laikai buvo tokie, nu žinot, nu kai dar jaunas, tai kvailas, tai gal net ir būdavo linksma. Bet šiaip dabar, man kai saugusiu žmogui, tai nu baisus dalykai, laukiniai vakarai. Tai buvo tokia realybė. Todėl aš noriu, kad jūs adekvačiai tai vertintume situaciją. Jums dar daugiau išlaisvėjai suprantat, okei, kodėl aš strasuoju, dėl ko. Aš negaliu padaryti kaip jie. Net 100 milijonų uždirbti per 10 metų ar ten per 15, aš negaliu, ypatingai būdamas Lietuvoje. Čia nėra tokių mastų. Čia yra tam tikros lubos. Jeigu jūsų prekė vartoja tik lietuvė. Nu, lietuviškai kalbantys žmonės, ne? Ar Lietuvos piliečiai, nu, ar lietuviški imigrantai. Nesvarbu, tai yra vis tiek. Nu, tarkim, 3 milijonai ten su pusė tegul, su visais ten emigrantais pasaulyje. Jūs turit lubas. Todėl, žinokite, manau, kad iš tikrųjų man asmeniškai turtas nėra pinigai. Pinigai yra instrumentas, resursas būti laimingu. Nu, iš esmės, nu, įsigyti kažką padaryti, pakeliauti, sukurti, paremti, padėti, nu, tiesiog. Bet didžiausias turtas yra supratimas. Kas tu esi, ką tu moki, asmeninis progresas. Ar gali būti stresas, kai jūs žinote, kad jūs rasite sprendimą bet kurio situacijai? Ar jūs stresuosit? Nu, 80% streso ir nebus. Kodėl? Jūs galvojate, tarkim, pas mus pinigai šiandien tema. Jeigu jums duotų milijoną, galvojate, nebūtų streso, būtų didesnis stresas negu dabar. Nes jeigu jūs neturite milijono, tai būtų, jūs negalėtumėte miegoti minimum savaitę, nes jūs nežinotumėt, ką daryti. Kur padėti, į banką padėsiu. Ai, kurį? Sekundė, Snoras, ūkio bankas jau bankrotavo. O. Tai gal visi pinigai neįdėti. Tai gal tada į 5 įdėti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Nes, nu neaišku, pripirksiu būtų, a kur pirk būtų? O gal ten statytojai kokie nors ten įsiskolins ir kaip čia yra, įsakysiu tą. O gal bus krizė ir nuverties, o gal niekam nenamos, o gal nuomininkai, nu tarkime, jeigu nekilnuo, o komercijai nupirsiu. Bet jeigu koks verslas žlugs ar atsiras, ir žinot, visą laiką, nes nežinai. Nežinai rinkos, nežinai rinkos pulso, nežinai rinkos ciklų, nežinai, ką daryti įvairiose situacijose, nes, nu, pranat, kaip įdomi gaunas. Mesgi norim dažniausia visko išskyrus išminties. Instrumentų įgūdžių įgyti. Jo? Vertybė savo sutvarkyti, kad jos būtų vis aukštesnės. Nes tai sąlygoja mano vis geresnį gyvenimą. Mes norime išorinių dalykų. Tai yra geros komandos, geros idėjos. Tai čia ne aš. Idėja, jinai, vat, turiu idėją ir atiduodu ją. Nu, aš gėnį nešioju, gera idėja ir ką. Man pačiam, man jie nešiojant kišenį idėją, jinai man nieko nepadarys, neuždirbs pinigų. Tai kas idėja, tai ne aš. Komanda, tai ne aš. Pinigai, tai ne aš. Kas ofisas, uabas, tai ne aš. Tai ne aš. Žinot? Ir mes dažnai o tos bazės nesutvarkom. Ir mes laukiam, tikimės, kada, kaip niekada, draugai, niekada nebus geri mokesčiai. Niekada. Niekada nebus patogus laikas pradėti. Tiesiog tokio laiko neegzistuoja. Nėra tokios vietos, kur yra patogu ir gerai. Nėra. Nu, pasaulis yra in-jan. In-jan, nu, tai pliusas, minusas, tamsa, šviesais, toks yra. Yra krizė, yra blogas laikas, yra geras laikas. Ne, nu, yra paprasti dalykai tokie, nesudėtingi. Klausimas, ką mes darysime, kai atsitinka mūsų gyvenime. Kaip mes reaguosime. Kaip mes tam ruošimės. Štai kur klausimas. Todėl, žiūrėkit, kiek man tenka mokinti ir kurti verslus naujus, ir mokinti žmonės, kuriančius verslus, didelius žmonės, stiprius žmonės, galingus žmonės ir žemius ir taip toliau. Žiūrėkit, vis tiek, turbūt kokie
60% aš mokinu psichologijos. Psichologijos, tai yra, nu, supaprastinimu, kas tai psichologija, nu, tai yra kaip elgtis tam tikrose situacijose, kaip atrinkti iš tikrųjų žmonės, kokie tie žmonės turėtų būti, kaip reaguoti, kokias perspektyvas, kas yra tikra idėja, ne, kaip supakuoti produktą, kaip padaryti, kad būtų klientų srautas ir taip toliau. Viskas psichologija, nes instrumentų yra pilna, draugai. Instrumentų pilna. Aš manau, kad perteklius, jeigu jūs domitės verslu, domitės nebūtinai verslu, bet ir uždirbti norite, tai išmokti pardavinėti gerai, nebijoti, būti ryštingi, turėti idėjų, turėti energijos ir taip toliau. Daug visko. Tai pilna. Pilna. Bet kažkodėl nedaro. Nu, tai yra, reiškia, viskas nu, viduje. Ir be to nieko nepadarysi. Gali sukurti žmogui puikią darbą vietą. Jūs tikriausia, dauguma turit geras darbo vietas, ne, ten tikriausia ir langas yra, ir kompiuteris, ir šviesų, ir tvarkinga, tarakonai nelaksto, nu, iš esmės. Ne, jūs turite geras darbo vietas. Arba kas namie dirba, tai irgi gerai. Dar šaldytuvas yra, ir arbatas pasidaryti gali, ne, visko yra. Ir darbo vietas tas yra. Bet nes darbo vieta tokia pati, kaip pas Bill Gates arba pas kažką kitą, bet jis uždirba vienas ten milijardus į metus, o kitas. Kodėl? Kodėl? Ir žinokit, vis tik tas laikmetis aš keičiasi labai stipriai. Ir aš kalbėsiu ir kalbėsiu, turbūt, kol tai neatsitiks, kad draugai, ruoškitės laiku, kada jums mokės ir jūs uždirbsite. Nu, kai verslas, tai viskas aišku, uždirba nuo rezultato, tai yra, ką padaro, to turi. Bet visi, kas yra samdomi darbuotojai, kurie dirba kažkam, ar komandoj, ar daro projektus, nemokės uždarimą, nemokės užsidėjimo prie kompo, jau nebemokės. Ir spausiu iki tol, kol suprasit, jeigu dar kažkas nesupranta. Nu, maniškiai, tikiuosi, kas mane žiūri, supranta tą dalyką, todėl jūs čia. Bet perduokit kitiems tą žinią, pasidalinkit, tik atsargiai aišku. Nes kol kas aš dar vis girdžiu, kad aš grįšiu į Lietuvą, jeigu man mokės 1000 eurų. Tai tau mokėt gali ir 100 tūkstančių, jeigu tu atneši naudos už 200. Ir viskas labai paprasta. Bet mas mus dar yra tas mentalitetas, jisai nesusiformavęs, teisingas, tas kapitalistinis. Kapitalizmas turi gerąją tą pusę. Yra adekvati konkurencija. Tai yra ne monopolija, ne lobizmas, ne papirkinėjimas, ne šmeištas. O nu, adekvatu. Jeigu mano bandelės yra skanesnės, nu, draugai, jūsgi perkat. Nu, kiekvieną dieną kažką. Rūbai. Nu, jūs pirksit tas, kuris jums daugiau tiks, patiks. Nesvarbu, gali būti pigesnis, gali būti kokybiškesnis, gali būti ten, nesvarbu. Tai, kas patiks. Tai logiškai jūs palaikote tą prekiautoją. Jūs valgote ar perkat maistą ten, kur jums patinka. Jūs norite to. Tas prekiautojas auga. O gali tai būti, kad jums neduos pasirinkimų. Kas buvo tarybų sąjungoje? Visi lygus, dešrų tris rūšis, sporbačių ten inkaro gamybos, na, nieko nėra. Nepatiko mums tai, ne? Nepatiko. Nors atrodo lengviau gyventi, bet dėsniai rodo ką kita. Todėl silpnam žmogui patinka pribojimai, patinka, kada jam pasako, ką daryti, jam nereikia galvoti, patinka. Stipriam žmogui jis jaučiasi varžomas. Jis jaučiasi varžomas, jis nori pats priimti sprendimus, jis nori pats turėti idėjas generuoti, jis pats nori spręsti, ką dar ką jam daryti. Todėl, aišku, yra įvairių žmonių, jūs turite irgi tai suprasti. Kas jūsų komandoje, kas jūsų aplinkoje, kas jūsų draugai. Suprantate, tai yra labai svarbu. Kai aš sakau, kad kažką ar kažkam nepatinka nuomonė, nes jaučiasi toks, aš nesakau, kad tai blogai, aš palyginu. Ar blogai yra kareivis? Nu, nekalbėsiu šitą temą, ar blogai gerai. Bet kareivis neturi mąstyti. Jis turi paklusti, nu, tai kaip eisite, parasakys, šaudykit. O aš galvoju, kad nereikia. Nu, jis, tai čia ir yra esmė, kažkas nori būti kareivis. Ar tai blogai? Kas gali pasakyti, ką žmogus turi daryti? Kažkas nenori būti. Blogai, kai tas, kas nenori, padaro, arba atvirkščiai, tam draudžia. Todėl tiek apie praeitį, bet tiesiog aš manau, kad jūs tą adekvatumą,
dar daugiau įgyjote, supratote, kad nereikia reikalauti savęs tokių greičių, kai kažkas kažką padarė, ar to pačiu Lietuvoje, ar jūsų kaimynai yra tam. Jūs negalite, nes dabar laikmetis kitoks. Jis sunkesnis, lengvesnis, nu, nežinau. Visada manau, kad yra dvi pusės. Man asmeniškai manau, kad iš dalies sunkiau gyventi, nes kai mažesnis pasirinkimas, tai tu kaip ir mažiau matai, mažiau pagundų, mažiau nori ir sakai, nu, ką, nieko negaliu padaryti. Iš esmės, tau kaip ir mažiau pastangų reikia išgyventi. Kai yra didelis pasirinkimas, tai suprantama, kad tu nori, tu tev neužtenka nuvažiuoti palankai palisėti, tu gal nori skristi ten į Indoneziją, ne, kaip pavyzdys. Nėra, kad ten yra žiguliai, lada paskui, nes ne, gal jaunimas nežino, kas buvo žiguliai, arba Moskvyčius, arba Volga, arba Pobėda. Tai buvo ten keturios palos. Viena eksportinė, importinė, kuri eksportuodavo kur nors į kitą šalį. Tai ir nėra pasirinkimo, jokio ten automobilio salono, ratlankių dizaino, greičių dėžės ar variklį, nu ten vienas vienas, vien šeši ten, viskas. Tiesiog vat, nu, ir galvosi, kad nu kaip nėra, kaip ir mažiau pasirinkimo, mažiau galvos skausmo, kaip ir. Bet kai turi ir esi patyręs ir dar, manau, kad visi iš jūsų norėtų turėti daug pasirinkimų, jeigu ir išgalės leidžia rinktis. Tikrai. Todėl yra kaip yra ir prieš tai nu, nieko nepadarysi. Taigi, jūs pagaunat jo mintį, manau, žinutė, kad senyje verslo metodai nebeveikia. Jie nebeveikia. Dabargi, kasgi yra nauji? Pirmiausia, mes turim suprasti, ir mane, tarp kitko, va, čia ketvirtadienį šeisiu laidą, LNK, kaip tada vaidinasi. Nu, principas toksai, kad kviečia mane užimti tą poziciją, tą tokią sėkmingų verslininkų, aš nežinau, kas gali būti sėkmingas, tu palyginu su kom. Aš su savimi po savaitės tai nesėkmingas, bet savaitė prieš, bet kuris patenkintas to, ko daro, ir kitoje pusėje sėdė žmonės. Aš žmogus, nežinau net, iš tikrųjų nežinau, kuriem nesiseka versle, nu ir aišku, ten kritikuoja ar keikia, kad dideli mokesčiai, vis kol kas gerai, dideli mokesčiai, klientai nedėkingi, konkurentai ten kenkia ir taip toliau, bla bla bla. Bet iš tikrųjų, čia nepriimimas atsakomybės už savo veiksmus. Kur yra geresni mokesčiai? Taip, galimas variantas, kad yra kažkur patogesnė sistema, bet žiūrint, ko tu nori. Jeigu tu esi socialus parazitas, tas, kuris nori gyventi ant socialios pašalpos, tai yra gauti, tai be abejo Lietuvoje nemaža. Galima važiuoti į kur nors Skandinaviją arba Angliją. Tada jis sako, wow, kaip ten gerai, žiūrint, kokie tikslai. Aš niekada ne vienos dienos nesu paėmęs darbo biržoje ne vieno lito, euro, talono, vagnorkės, niekada. Nors esu daug metų nedirbęs oficialiai, nu kaip čia kiti skaito, nes gyvenau įvairiose šalyse, galėjau tai daryti, tai laikais nebuvo tai kontroliuojama ir taip toliau. Niekada. Kodėl? Nu, pas mane kitokie principai. Aišku, jo, valstybė, aišku, mūsų mistinė, kai tu nedirbi, ir kažkaip sukiesi ir neėmė mokesčių iš valstybės, jis sako, dar susimokė baudą, buvo čia kažkokie metai mistiniai tokie, nesusirink biudžetą. Taigi, nu, visos vyriausybės, valstybės daro klaidas, reikia nepamiršti, ir aš noriu dar vieną labai jums svarbų dalyką pasakyti, kad jūs nusiramintumėt ir negalvotumėt apie vyriausybę, arba net plačiai prasme valstybė. Bet, žiūrint, kokie jūsų tikslai, jeigu jūs nenorit labinti savęs ir norit dirbti ir užsidirbti daugiau, be abejo, minimumas. Didesnis Anglijoje, Didžiojo Britanijoje, ar Prancūzijoje, ar kažkur, be abejo. Ir jeigu jūs toks tikslas, tai jūs tą gausite. Faktas, bet tik tai. Bet iš togi gyvenimas nesusidaro. Žinau, geras pateisinimas. Vakar, reikia valgyti, tu čia taip kalbėtum. Žinom, visą suprantu. Bet vis tik tai reikia suprasti, kad iš to nesusidaro. Yra aplinka, draugai, šeima, ką tu darysi, ar bus laiko poilsiui, kūrybai, taip toliau. Nu, nes, nu, bet principas, viskas priklauso nuo jūsų tikslų, jūs turite aiškiai suvokti savo tikslus, kokį jūs norite, ar būti laimingo, ar turėti daug laisvo laiko, ar nieko nedaryti, gauti socialinę tą išmoką, ar norite uždirbti stabilų atlyginimą ir ten paskui tikrai gauti pensiją, tam pačioje Didžiojo Britanijoje, kurioje, tarkim, pas mus neaišku, pas mus nesusiformavo, ne kapitalistinis mentalitetas, pas mus nėra inteligencijos, nėra
pas mus nėra suformuoto tai. Kažkada buvo, iššaudė, kažkas išžudė, nu tai čia tremtis buvo visur. Tai principas nėra dabar. Nėra. Nei žmonių nusipelnusi kažkur ten vienas, kitas, žinot, o tikrai gabus, tikrai talentingi, tikrai, tikrai, aš žinau, aš keliauju po pasaulį, aš žinau, ką kalbu apie lietuvius. Tai principas yra koksai, kad reikia suprasti tai. Todėl jūsų tikslai, kur jūs norite migruoti ar kur turėti tikti, nu, tokia platesnė, jo, prasme, plačiau reikia tai suvokti, plačiau. Gerai, uždirbsiu aš daugiau ir garantuotas bus atlyginimas, bet ką aš dar gausiu, jūs suprasite, kad, nu, tarkim, įsivaizduokite, pas jūs yra to, ko jums reikia gyvenime, tarkim, 100%. Nu, tai yra vat, komunikacija, laisvas laikas, bendravimas, šeima, tai jūs gaunat, čia Lietuvoje, pavyzdžiui. Ir sako, tai aš emigruosiu. Bet jūs ten dar gausit ką? Nu, tik tai 10-15% tai yra uždarbis. Šeimos neįsivešit visos ten giminių draugų, taip turiu, niekasgi paskui jūs nebėgs. Kaip pavyzdys, jeigu jums tai atperka taip svarbu, jeigu pas jūs uždarbis užima, jūs nebendraujate su šeima, jūs nesirūpina savo sveikatą, jums nereikia laisvo laiko, jūs gal tik žiūrite serialų, geria talų, nu tai tada taip. Alus pigesnis, daugiau uždirbsite, tu kodėl ne? Bet žiūrėkit, aiškiai suvokite, ko jūs norite. Kokie jūsų tikslai. Taigi, pažiūrim, ar kokių yra klausimų. Nu taip, čia mane komanda rašo. Aha, matau tokį keletą klausimų, gerai. Kas iš tikrųjų nori pokyčių? Kas nori iš tikrųjų 2, 3, 5 metų, kiek pajėgsite, patemsite pagal savo asmenybės mastą? Galite vykti į stovyklą. Mes, kaip ir sakau, paimam keletą žmonių, kurie nesimokino net pas mane. Mes vykstam 25 spalio savaitį Dubajų. Ir mes galim paimti keletą žmonių, tokių, kaip sakyti, svetimų, bet nesvetimi, nes jeigu jūs važiuojate, reiškia, jūs norite. Aš kalbėsiu, yra visas modeliai, komandai, dėkite sąrašą. Kiekvieną dieną mes mokinsime, aš pasakosiu realiai, kiekvienas, ką aš sakau, galima pritaikyti. Kartais tenka papasakoti kažkas istorijas, bet iš esmės viską, ką aš kalbu, galima pritaikyti. Todėl komandai, dėkite nuorodą, prisijunkit skriskis savaitę. Bus kitas lygis. Visiškai kitas lygis. Jūs turėsite aišku planą veiksmam. Nesvarbu, turite jūs verslą, ar norite verslą, ar jūs dirbat kažkur tai. Nesvarbu. Sistema ta pati veikia visiems. Taip, okei. Okay. Pažiūrim, klausimų turiu, keletą turiu. Dabar galvoju, ne, aš man atrodo neatsakinėjau šitos. Čia kada buvo? Per savaitę, jo. Nes aš kelionį buvau, tai dabar galiu pravesti. Okei. Okay. Kada ateina laikas samdyti darbuotojus? Kokius namų darbus reikia atlikti prieš jo samdą? Nu, čia labai platu, bet trumpai aš galiu, nes nu, aš tam skiriu pamoką. Versas ABC komandai dėkite į komentarus irgi taip pat draugai, jeigu mane pirmą kartą mato, tai suinvestuokite, teikite. Suprasite, apie ką aš kalbu ir suprasite, ką reikia kalbėti darbuotojams prieš jo samdą. Juos galima testuoti, juos galima atrinkti, sustatyti tam tikras vietas, galima juos išmokinti ir jie patys pasirinks į tinkamą vietą, bet tam reikia žinių, mokymų, aš tą mokinu į verslus, bet principinis dalykas, vienas žmogus gali kontroliuoti, valdyti 7 žmonės. Reiškia, jeigu jūs, vat, man uždavė klausimą, kai suprato moteris ten, liktai, ir čia visiems tinka, jeigu jo po jumis 7 žmonės, jūs turite jau samdyti vietoj savęs kitą žmogų, tada auginti dar 7. Galbūt galima patemti 10, bet toliau nebus jokios kokybės. Pamatysite, pardavimai neauks, nieko negalėsite padaryti. Tiesiog, nu, tokio hierarchijos struktūra čia. Nemanau, kad kažką naujo pasakiau, bet gal kažkas to nežinojo. Toliau, ką daryti? Nu, aš žiūriu taip. Žiūrint, kokį jūs masto kompaniją kūrėt. Ar tai tartautinė, ar tai ten, nu, vadinkime, kebabų kioskas, čia pas mane toks kaip stilius pasisakymas, kad, nu, du darbuotojai. Žinot, aš pas ir direktorius, ir buhalteris, ir pradavėjas. Tai nėra blogai, aš daugybę kartų taip pat pradėsiu. Viską vienas darau. Čia tiesiog aš vadinu kebabų kioską. Čia ne kritika kebabų kioską. Taigi, todėl reikia tokį dalyką suprasti. Svarbu. Jeigu jūs kūrėt, nu, sakykime, turit planų sukurti didelį kompaniją, arba jūsų projektai dideli ir jūs norite jūs vis didinti, net dirbdami samdomą darbą, jūs turite rinkti aplinkoje save žmonės,
kad atitiktų jūsų pasaulėžiūrą, būtų tokios pačios vertybės. Aš kalbu maksimaliai. Vertybės. Nu, tarkim, jūs mylite šeimą, aktyvų poilsį, skaityti knygas, mokintis. Jie gerti alų ir lasyti paskui moteris. Nu, pavyzdžiui, ne aš iš vyriškos pozicijos. Tai nu, jums nu, nebus apie ką, o turi būti tos pačios vertybės. Tai yra pirma. Antras dalykas, jie turi, jeigu jie po jumis, šventai tikėti jumis. Tai yra jūs lyderis. Jeigu ateina ir ten, ai, tai čia, o aš įvėrėsis kažką, von jį. Nu, jis tik trukdys ir stabdys kaip inkaras. Nu, tiesiog jūsgi turite ieškoti kaip ir santykiuose. Neturi būti jokių pykčių, konfliktų, jūs turite ieškoti kaip į žygį. Nu, įsivaizduokit, jūs einate į žygį. Įmonė, verslas, biznis, šeima, tai yra žygis. Tai ar jūs imtumėt bailį, tinginį, alkoholiką, narkomaną, jūsgi neimtumėt į žygį, nes ten gal užpuls meškos, gal reikės kur laužą, gal dar kažką reikės. O jis įdės tinginiaus, arba skusis, arba sakys nagas nulūžo. Nu, ir jūs neimsite. Jo, suprantam. Todėl čia tokie kriterijai. Ir be abejo, reikia mokinti žmonės, kad ir valytoje pas jūs kompanijoje sakytų, aš, valytoje, nu, kaip pavyzdys, Facebook'e. O. Bet tai yra sukurti tokią vertę. Tai yra kelias. Ir paskutinis, aišku, kad, nu, iš esmės labai keisiai skambės, iš esmės jų žmonių pakeisti negali. Jie turi patys norėti. Todėl čia irgi labai svarbus kriterijus, kad matyti, kad žmogus linkęs mokintis. Nesako taip, taip, o realiai mokinas. Tai labai reta. Taip pat nepamirškite, tai negatyvė pusė, kad žmogus turi laisvę. Jis gali bet kada nustoti mokintis. Jis bet kada gali išduoti jūsų idėją, savo idėją. Tiesiog gali persigalvoti, nenorėti toliau eiti taip toliau. Todėl, kai jūs šitą suprantat, nelieka lūkesčių, kad šitas jau patikimas su manimi čia 10 metų dirbs, nėra lūkesčių. Jis pasiruošia, bet kada tu žmonės paleisti, bet kada, nežinau, parduoti savo įmonę, bet kada pakeis sritį veiklos. Ir jūs esat laisvi, nesat priklausomi, lankstus. Bet žmogus, jis dar didžiuojasi, o aš toks pat kaip ir prieš 15 metų, o aš jeigu pasakiau, tai pasieksiu. Nu, jis kovoja su vėjo malūnais. Pasaulis visą tą daug galingesnį už jį. Nepakovosi nieko kaip individumas. Mes, kaip sakom, keičiam pasaulį, nu mes ten kažkokią įtaką jam daro. Tai galima sakyti, bet nu, nėra tokio, kad Markas Zuckerbergas sukūręs Facebook'o, kurį mes dabar naudojam, ačiū jam, nėra jis pakeitęs to pasaulio vienas. Mes keičiam, nes mes naudojam tą Facebook'ą, nes yra daug irgi neblogų programų, apsų ten ir taip toliau, bet mes nenaudojam taip. Taigi, ar jis keičia, ar mes keičiam, suprant, todėl čia toksai sureišminas Steve Jobs'o, visų kitų, nu taip, jie iniciatoriai, jie lyderiai. Bet iš esmės, visi jūs reikalingi. Jūs visi keičia. Pranata, pas mus kažkokia, tai nežinau, kokia čia filosofija, jau net nežinau pasakyti, kalties, kai nežinau kokia, kad, ai, nu, vat, vadovas, vat, lyderiai, vat, fainai, jam toks. O kas tai daro? Taigi daro visi. Kiekvienos, nu, aišku, įneša. Todėl toks atsakymas jis reikalauja be abejo, nu, gilių žinių, žinokai, draugai, nes žmonės yra tai, kas judina jūsų įmonę, jūs pačius, niekas nėra iš jūsų vienas, niekas iš jūsų negali padaryti, sukurti, aš dirbu savarankiškai vienas, jūs ne vienas, jūs susiję su visais, aš nekalbu apie klientus, jūs tikrai susiję su interneto provideriu, tas, kuris teikia, su ten, kur gyvenat, nuomojat, jo, tai daugybė su ko jūs susiję ir kas gali jums padėti arba trukdyti. Suprantat? Už to visko stovi žmonės. O dabar man bitė. Baigysi metai, prakalbėta 1000 eurų per metus, per du numerius. Sako, tai mes planą gal prateskite, mes pasiūlysim. Ką pasiūlyt geresnį? Ne, prastesnį. Aišku. Kaip lojalumas. Suprantat, tai yra, nu, vat, prašau, svezduoja. Tai čia aš susijęs. Nėra, kad todėl, žinokit, čia pakankamai platų. Eikite į versą ABC. Ok. Laukite, aš gal refreshinsiu puslapį, gal yra kokių komentarų. Aš jeigu nenusijungs, ne refreshinsiu gal geriau. Sekundę pažiūrėsiu. Paskaitysiu, draugai, gal jūsų yra kokių, dar turime 20 minučių nepilnai. Tai mes pažiūrėsime. Aš nematau, kad mano komanda deda nuorodas.
aš prašau. Bet aš nerefreshinsiu. Nu, nededa. Tak. Ok, toliau dar vienas klausimas yra. Skaitau. Aha. Mano, čia apie mane sako, jūsų pastebėjimai sako, kad turtingi, turtingiausi tie, kurių noruose, baimėse, kažkaip noruose, baimėse buvo skurdo, pinigų neturėjimo baimė. Nu, čia kažkaip aš klausimą supratau, suformuluosiu jums gal ne, kad turtingi, čia buvo kažkada tema tokia, kur aš paliečiau tokį dalyką, kad yra žmonių, kurie nori pinigų ir jos tai motyvuoja. Tai yra motyvuoja, aš taip vadinu, pozityvas, ja? Iššūkiai, sakykime. Ne? Kiti yra žmonės, kurios motyvuoja skurdas, tai yra bijo gyventi skurde ir jie dėl to daro, dirba ir taip toliau. Tai nesvarbu, ar verslininkas, tai yra paprastas žmogus, kuris siekia daugiau užsidirbti. Todėl principas toksai, todėl čia uždavė klausimą, suprato, kad aš kalbu, kad turtingų žmonės motyvavo baimę, skurdo baimę. Susipainęs galvą. Suprantat, skurdo baimė. Ne faktas. Aš pažįstu ir tokių, tiesiog kažkaip statistika, galbūt galima kažkokia tai profesti, nežinau, reitingus ar apklausą, bet nemanau yra prasmės, jūs geriau analizuokite save. Analizuokite save. Apie Dubajų komandą dar įdėkite. Nuorodą. Todėl žiūrėkite, kokius esat. Kodėl? Kodėl tai svarbu? Aš jums pasakysiu. Tik jūs uždarot savo poreikius, jūs jau tingi dirbti. Ir 100% žinau, pas prie daugybę darbuotojų, tik žmogui pakelia atlyginimą ir jis uždirba daugiau negu jo yra, o tokios, sakykime, vertybės, jam jau per daug ir jis jau... Jeigu jam duodė 10 kartų daugiau, jis net į darbą neteis. Kitą dieną, aš galvoju kažkokia mistika, mane tai motyvuoja. Jeigu man sekas, jeigu man geriau, tai aš noriu dar daugiau daryti, taigi fainai, smagu. Jo. O žmonės, kai kurios motyvuoja baimę, dabar, jeigu, ar tai problema, ne, nekeiskit savęs, draugai, nekeiskit, aš jūs pasakysiu, labai galingą instrumentą, ką daryti. Ką daryti. Dauguma, aš manau, kad dauguma žmonių, nu, daro nuo bizūno, nuo skausmo, nuo skurdo, daugiau. O, pinigų vėl nėra, reikia kažką sugalvoti, tiesiog taip yra. Nežinau, kodėl. Nežinau, kodėl. Ar toks būsi auklimas, nu, kaip ten, nuo gero neieškok, nevaryk dievai medį, gyvenk ramiai, bus problemų, dar spręsi tos visos programos įsitikinimai. Todėl iš mokykla, jo, iš tikrųjų, iš mokykla reikalinga visiems, kas nemoka sutvarkyti su savo vidiniu pasauliu emocijom. Tai 3 mėnesių kursai komandai dėkite. Tarp kitko, 25 rugsėjo naujas kursas. Naujas kursas ir kviečiu visus prisijungti. Jūs tikrai pakeisit savo gyvenimą. Jeigu jūs norit pokyčių, jeigu jūs norit tiesiog, kad mane žiūrėti, atėjai, arbatos ger, dar kažką. Ok, ne problemų. Bet jeigu jūs norite tikrai pakeisti savo gyvenimą, pradmastyti kaip aš, suprasti dėsnius, suprasti, kas vyksta, kontroliuoti, valdyti, numatyti tą ateitį. Irgi taip pat galbūt norite, kaip aš einu 5 metus, žingsnis po žingsnio ten, kur aš noriu nueiti. Ten. Ir ten atsidurti, kur aš esu. Visiškai pagal planą. Finansinius rodiklius, asmenybės mastą ir taip toliau. Taip toliau. Nu, yra tam tikrai man nustatyti tikslai. Tai komandai dėkite iš mokykla.lt. Pasinaudokite gerų pasiūlymų, nes iš ankstinis apmokėjimas visada aišku geras, 350 eurų, tai yra tikrai visiškai maža investicija į save. Po šių kursų manau, kad jūs pradėsite iš tikrųjų investuoti save, ne tik tai gautas žinias, bet ir taip pat ir pinigus ir taip toliau. Suprasite tą naudą. Taigi, apie skurdą duosiu instrumentuką. Gut. Taigi,
Komanda, ištrinkit gal kitas nuorodas, palikit iš mokyklą, viskas, nuo to pradėsim, viskas. Jokių Dubajų, nieko, nieko nežinau. Gerai, juokauju. Taigi, ką daryti, kad jeigu mes pradedam daryti, tik kada yra problemos. Pradedam uždirbinėti, kada jau nėra ką mokėti. Pradedam galvoti, suktis iš padėties, kada yra nepertiklius. Ką reikia daryti? Reikia nelaukti momento, labai geras instrumentas, reikia niekada neturėti pinigų, visą laiką būti alkanam. Tai yra pirkti, tai yra instrumentas. Nepasiduokit pinklėm tokiam, kad oi, nereik daryti tūkti toliau. Tai yra įsigelbimas, nes pinigai visada ateina kažkam įsigyti, investuoti, nesvarbu. Jūs jau turėjot pajusti, ne? Kaip jūs galvojat, va, tai jeigu gausiu, va, tada ten, ir jeigu tik neišleidžiat, problemą. Jeigu išleidžiat, vėl ateina, tokia tai yra srautas, tai yra kaip energija. Todėl jūs turite šitą dalyką suprasti. Ir iš esmės, patikėkit, visi neturi pinigų. Turi daug visko, gali turėti 5 namus, 10 mašinų ten ir taip toliau, bet pinigų nėra. Bet viską tai turi. Jūs irgi taip pat. Turit kažkas namus ir mašinų ir taip toliau, ir vaikus ir šeimas aš laiko ir taip toliau. Pinigų kaip nėra, nėra, bet jūs turite šeimas, jūs turite ir taip toliau. Daug ką pamatėt gyvenime, ne? Daug ką įsigijot, paskaičiuoju, kiek užleidžiu, galvoju, dieve, man už kur aš tų pinigų tiekimų. Tai o čia yra tas suvokimas, laikyti save visada alkanu. Nes, nu, turėti milijoną, dar reikia antro, manau, kad tokių mažuma, manau, kad mažuma. Bet, galima tai padaryti. Uždirbi 10 tūkstančių, ai, nusipirk trečią mašiną. Ir vėl nėra, ir vėl alkanas, tai ką daryti? Nesigailėt, kad nupirkai, nes visada gali parduoti, nu ar ten investuok kažkur, dėl man nupirka aukso kilogramą, nesvarbu, turime, kad neturėk, būk alkanas. Tai labai galingai veikia. Ir tada tu nebijai, nes tu kontroliuoji tą, sakykime, skurdą, tu kontroliuoji visą tą veiksmą, bet čia yra vienas dalykas svarbus. Jūs negalite visą laiką būti tam pačiam lygiai. Nepajėgsit, jums reikia kelt kartelę. Ir kartais tai panašu net į žaidimą, žinot, ką čia dar nusipirk, ką čia dar nusipirk, bet nu, argi tai problema. Suprantu, kad fainai būtų uždirbti milijoną, tai žinot, šis mėnesį nusipirkau namą, Paryžiuje, Prancūzijoje, kitą Italijoje, paskui Indonezijoje, paskui Amerikoje, fainai, bet įsivaizduokite, kad nu, principas toks panašus. Nes kas versle, labai dažnai būna verslininkai pasimaunant tokių dalykų ir aš į pabaigą dabar jau noriu baigti, po truputuką ir pasakysiu tokias dvi kritikas. Pats tai praėjęs, ne kartą. Pirmas dalykas, didžiausia klaida, ką daro versle, apie nu, fizinę asmenį, sakykime, ne juridinę, apie žmogų kaip asmenybę. Čia reikėtų kitaip gal pasakyti, bet vis tik tai dabar. Tiesiog mes ką darom? Jeigu versle, mes sakom, uždirbsiu pinigų, aš paklausiu, kam? Investuosiu verslą, kam? Kad daugiau uždirbsiu, o kam? Kad investuoti verslą. Užsisuko. Nėra prasmės. Versas turi jums uždirbti. O ne jūs investuojate, aš auginu, o taip ir valgo batoną su vandeniu. Ta, beprasmybė, ne tokia. Toliau kitas pasakysiu. Žinokit, tikrų verslininkų Lietuvoje? Nu, tarkim, pasakykim, kad verslininkų tikrų, nu, verslininkų, kurie turi verslus, turi uabus, tarkim, yra 10 tūkstančių. Tai aš pasakysiu, kad iš šių 10 tūkstančių maksimum 1% yra verslininkų. Pasakysiu, kaip yra iš tikrųjų. Žmogus, kuris susikūrė savo darbo vietą ir kasdien nuo ryto iki vakaro dirba savo ofise, yra ne verslininkas. Jis yra paprastas darbuotojas, tiesiog jis pats susikūrė savo darbo vietą. Verslininkas tikras yra su pižama. Ir aš kalbu labai rimtai ir pasakykit, kad ne taip. Taip, tai labai aukštas lygis. Tai nereiškia, kad jis su ta pižama geria alų nuo ryto iki vakaro. Taip jis dirba, bet jis visiškai ne taip. Todėl dabar pagalvokite jūsų aplinkoje, kiek jūs pažįstate tikrų verslininkų. Tikrų, kurie turi verslus, jie dirba patys savo, jie patys savo plečiasi, jis išsiema dividendus, atlyginimus, dar kažką. Ui, čia koks, čia toks aukštas lygis, draugai. Aš mažiausiai 150 verslų esu sukūręs. Bet manau, kokiuose tik tai 10-20, galbūt toks maždaug 20, nu gal šiek tiek daugiau, nes aš kažkaip turėjau tą nuovoką tokį nežinau, iš kur, nežinau iš kur. Neturėjau, aš gaila labai, kad neturėjau jaunos
mokytojus, skirius tėtį, skirius ten tėčio draugus kažkokius, ne. Nors irgi, nu, tai buvo, nu, dieve mano, tas komunizmas, socializmas buvo, nu, ir kokie ten verslininkai, spekuliantai, tai dirbo visi darbe, bandydavo savaitgalį kažką ten nuvažiuoti į Čekiją, parsivežti kokią krištalinę liustrą, nu, ką daryti, pažiūrėtis, mano, trys vaikai. Ten gyvenam pas tėvus, ten net, ten, paskui gautas būdas, ten dviejų kambarių, nu, penki žmonės, ką daryti, mama su vaikais, jie reikia dirbti dviejose darbuose. Nu, manau, kad vyresnio amžiaus daug kas tai praėjo, kažkas gal dabar gyvena. Taigi, todėl siekite to. Nėra verslininkas tas, iš tikrųjų, kuris tiesiog eina dirba. Dabar ar tai blogai? Ne, tiesiog reikia kalbėti apie nu, daiktus, kokie yra. Nes jeigu mes norim vieno, a darom kitą, mes nei ten gerai, suprantat? Nu, tarkim, aš labai noriu būti labai, nu, turėti, nežinau, ten sixpacką, bet valgo McDonald's. Tai, nu, tai va taip pat jukingi, man atrodo, kai sako, aš verslininkas, bet ar jau dirbu šiandien sekmadienį, sako, tu darbuotojas. Tu dirbi savo, nu, koks tu savo? Nu, čia plati tema, aš verslas ABC pasakoju, hierarchija, struktūra verslo. Kaip reikia išeiti, kas yra akcininkai, kas yra valdybos nariai, aukščiausiam lygiui, niekas jums Lietuvoje to nepasakys, pilnam kontekstui. Tie padriki, kur čia, žinot, kažką išmoko, išvertė iš anglų, perpasako, čia biškiai sėkmė, nu darželis veik. Darželis iš pačių didžiausių pasaulyje žmonių mokinosi. Man šis keista, kas nors iš Lietuvos nuvažiavęs, pavyzdžiui, į bent jau tą patį Tony Robinson už 50 tūkstančių. O ar visi ten važiuoja už tos 500 eurų. Principas toksai, kad yra nu, didžiuliai žmonės, kurie kitaip masto, kitaip daro. Ir atrodo, kad jie nieko nedaro. Mes viskas jų. Ir jokia čia, nes labai blogai mokintis iš lietuvių, oligarchų ir už rusų, labai blogai. Reikia mokintis ten, kur kapitalizmas buvo senai. Gerai, tai galbūt jisai gavo palikimą, gal kažkas, okei, bet jis žino, ką daryti su pinigais, jis žino, kaip elgtis. Jisai visiškai tokius sprendimus priima. O čia, nu, žinot, gali gauti 100 milijonų ir visą gyvenimą likusį juos mažinti, jų užteks visam gyvenimui ir dėtis didžiuliu kažkokiu tai verslininku ar... Todėl būkite atsargus. Taigi, tokia idėja, viskas matote, viskas jūsų rankose, nes žinių tam yra. Viskas priklauso, kiek jis tikrai norit. Aš jūsų paslaugoms, nuorodas yra, laukiu mokymuose. O jums visiems gero vakaro, ačiū, kad buvo, šiandien buvo virš 100 žmonių, smagu, kad jūs ir tiek. Pagalvokite, užduokite klausimus man kitą pirmadienį arba net rytoj. Nes bus laida tokia skirta, nu, aš vadinu, jaunimu, bet iš tikrųjų tiem, kas nori pradėti. Ir kalbėsim dabar, nežinau, apie kažkokią tai vėl profesiją. Ačiū ir iki.